Dar sveiki visi, su jumis aš Mindė, antra dalis standofo. Dėl ko šiandieną antrą dalį padariau standofo, nes daug kas norėjo antros dalies, na, bent jau man tik tokia atprašė. Šį kartą mes vėl kovosim prieš lagą, todėl kad, žaisime provinciją. Provincija žiauri lagina ir man žiauri nesiseka ir viename mače bent jau 15 kilų padariau. Bet šį kartą matysite tai, ko... Nesitikėjot. Mindė pabandys paklūčinti ir pabandys kažką įrodyti. Šis video yra tiems, kurie, žodžiu, žaidžia standofą su lagu ir panašiai. Mano telefonas, žinokit, ant provincijos, žinokit, nebetraukia. Vietomis gaunu 20 FPS'ų, o esu dar matęs, kad netgi ir 7 FPS'ų surugavęs, tai niekad dar kartą nesu to matęs, kad 7 FPS'ų galėtum gauti, čia žiauru. Tai ką, hebrytė, daug nieko nepasakosiu, varom prie video ir pažiūrėsim, kas toliau bus, tai žaisim kompetityvą ir let's go. Gerai, turime visus žaidėjus ir turime visus, kiek esame čianais. Jo, bet jeigu tikiuosi, nieks nepalyvins ir nieks nepagalvos, kad čia yra labai trash ir nesamoningas mapas. Dar tik tai varo mapas. Man tas nepatinka, vėl kova prieš lagą prasideda. Kodėl aš tavo į kūną šaudžiau? Aš tikrai to nesuprantu. Blėt, suka nachu iš... Oi. Ir vėl teknainas, nuojas teknainas, reikės nusipirkti kažką rinčiau. Jos kinas yra žiauriai senas. Tai jo, dabar neturim jokio pingo. Ir nieko nėra. Užšėt, per smuką, turbūt nudėjau, nežinau. Jeez, per smuką aš indėjau, okei. Okay. Nice. Tai kas nedarė šitos užvaugos šito mapo, tai daug kas pasikeitė, šitame mape viskas pasikeitė realiai, mes neturim, aš jau nebeprisimenu, kas šitame mape, jo, 30 FPS'ų, tiesiog nebepamenu, kas šitame mape buvo labai gero ir kas čia mane domina, realiai niekas čia manęs nedomina šitame mape. Tai jo, čia tik tai mes turim nervų tampimą. Aš bandysiu sėlint. Gerai, matau šį. Kodėl tu jį nuėmėj pats? Tiesiog man nieko nereikia daryti ir jeigu aš nieko nedarysiu, aš tiesiog pralaimėsiu. Gali būt, kad 20 FPS'ų. Jėzus, tu Marija. Jėzus, tu Marija. Anksčiau gavau ant šitą mapą ir mažai FPS'ų, bet... Jėzus, tu mano, kiek FPS'ų. Jėzus. Tai buvo aš turiu kalašą pats su 4 stikeriais, AKR tie tigeris. Ir dabar neįžeidinėkit komentarus, dėl ko aš blogai žaidžiu, nes man FPS'ai trukdo. Jo, paėmėjau vieną su 20 FPS'u. Jėzus! Jeigu mane lagintų, tai labai šitas mačas labai gerai eitusi. Svarbiausia mums laimėti. Ir išvengti to lago, kur man dabar yra. Aš su lago labai sunkiai palošiu. Nežinau dėl ko. Manau, kad kažkas turėtų pavykti, jeigu man nelagins šiam FPS'u. Gerai, bandysiu sėlint. Čia. Man 4 užp. Bėgam. Iki savo. Mane pati čia su taškė. Tai 4 užp man jau nelabai gerai. Su 4 HP, aš jį su 4 HP nuėmiau. Kvinde. Dar plius su lagu nuėmiau. Nu čia čiuo. Žiauri lagina. Tegu jiems pradeda lagint. Man išvengsiu lago. Man žiauri lagina. Nežinau ką daryti net. Čia gali ateit. Bičas. Žinokit, aš nerizikuosiu gal. Žinokit, vienas V3 lik, V4 likau. Jo. Blėti. Kepalą nunešiu. Gerai, dabar jau jie bus A saitė. Mhm, ten matau bičio. Jėzus, tu mano. Gerai, vieną nuėmą, nebėra. Ir antrą nuėmų. Žiauriku. Dar pasimsim Orčiną.
Jis gali pagalvoti, aš turiu arčiainą su visais keturiais. Man čia vien naujo gal lagina, nežinau dėl ko. Jezu, man žiūri lagina, man 20 FPS. Žinokit, mes jos paimėm, nežinau dėl ko, bet kaip. Jezus, tu Marija. Bičiau, kodėl tu ten taip šokai baisiai? Turim provinciją ant tiek su tokiu lagu žaist. Čia yra realiai vos nei, realiai neįmanoma su tokiu lagu žaist. Čia užmesim, dėl viso pikto. Šet. Oh, šet. Gerai, bandom. Įdomu, kas tame šulnyje. Gerai, čia yra du bičiai. O Jezus, dviem į galvą pataikiau. Gerai, easy buvo šitas, paimėm. Aš paklūčinau šitą raundą. Čia tiesiog buvo pavariau. Su 13 kilo aš tiesiog esu botas. Neneikit manęs, ne smerkit, bet aš esu botas. Taip tiesiog. Gerai, aš bandysiu kažkaip tai. Gerai, man pavyko. Su lagu nukirs čiuvą. Jezu, ten yra bičas. Man lagina, o dieve, man lagino, man baisiai lagino. Ir aš paėmiau bičą. Išmetam visus ginklus lauk. Man reikia, kad nelagintų. Labai gerai. Ir bičas užstrigęs stovi. Ką tu darai? Čia yra bičas, matau. Gerai, aš dabar jau galiu čia klūčint. O! Oh! Gerai, vieno nebėra. Dabar tas kompetityvas labai sunkiai sekasi, bent jau ant provincijos. Man žiauri lagina 40 FPS. Mini vėl skundžiasi dėl to FPS, mini nepatinka FPS. Gerai. Gerai, nebėra ducho to. Dar vienas yra čia kažkur. Gerai, nebėra vieno. Ui, po vieną kilą padarau ir mane žinokit iš taško. Dėm, kodėl tik vieną kilą? Yra jis čia. Abu, bet aš abiejų neiškirsiu, žinau. Tai ką, simas žodžiu buvo Minda, buvo tokie epizodai, bet aš galvoju gal... Kada ir išėjus padaryt dar geresnių epizodų. O gal ateityje ne tik standoffas bus, gal ateityje ir CS2 bus. Ir nes mano kompas kol kas su jo negaliu filmuoti, nes todėl, kad lagina. Plius nepažaidžiu normaliai ir nežinau dėl ko man rekorderis tiesiog užlagina ir man rodo 30 FPS ant kompiuterio. Dauguma norėjo su mane pažaist standoff 2. Ir kai kurios ID, kur jūs davėt čia nais, man tiesiog jie netiko ir aš bandžiau jūs pridėti ir man nepavyko tiesiog. Bet aš nusprendžiau tada sužaist vienas, jeigu būčiau jūs pridėjęs, tai tada būčiau jūs paėmęs į video. Su žodžiu buvo Minė ir ačiū, kad žiūrėjot ir pabandom surinkti 50 laikų ant šio video ir gal ir padarysim trečią dalį. Tai ką, su jumis žodžiu buvo Minė, visą gerą.